Valstybės kontrolė skelbė, kad socialinės paramos sistema Lietuvoje neužtikrina minimalių skurdžiai gyvenančių žmonių vartojimo poreikių, o didelė dalis pašalpos gavėjų tampa priklausomi nuo paramos. Praėjusiais metais nustatytas minimalių vartojimo poreikių dydis buvo 245 eurai. Socialinės paramos dydis priklausomai nuo namų ūkio siekia nuo 130 iki 270 eurų. Žemiau absoliučios skurdo ribos pernai gyveno daugiau kaip 11% žmonių. Apie 312 tūkstančių Lietuvos gyventojų. Audit atlikę kontrolieriai pabrėžia, kad savivaldybės paramą teikia neatsižvelgdamos į žmonių individualius poreikius ir nepanaudoja priemonių skatinančių įsidarbinti. Todėl didelė dalis pašalpų gavėjų tampa priklausomi nuo socialinės paramos. Pagrindinė problema yra ta, kad tik tai šiek tiek daugiau negu 2% atvejų iš visų, kuriuos mes žiūrėjome, šitiem žmonėm buvo teikiama kažkas daugiau, o ne tik mokama pašalpa. Didžiausia probleminė situacija yra vienišų asmenų grupiai, tai jų minimalius poreikius užtikrinam tik 3% šitų asmenų. Geriausia, jeigu galima taip sakyti, situacija yra šeimose, kurios turi 3 ir daugiau vaikų, tai jų poreikius užtikrinam 56% atvejų. Šiais metais gaunančių būtent socialinės pašalpos yra tik 70 tūkstančių žmonių. Tai yra 2,5 procento. Tai yra vienas iš dviejų žmonių, kuriuos mes sutinkame iš šimto, jeigu įmant. Tai tas kiekis nėra didelis ir tikrai savivaldybės galėtų daug tikslingiau kaip čia, ir kompleksiškiau žiūrėti į tą pagalbos teikimą, kad tikrai žmonės gautų pajamas, turėtų pagalvę, gautų kažkokias profesinio perantymo paslaugas ir būtų palydėti į darbo rinką.